Sveiki, šiandien turim Allroadą A6 13 metų, ZF 8 dėžė ir keisim dėžį tepalus ir filtrą. Tepalą imsim ZF originalo 8 HP, tepalo filtras toks, su tarpinė kauteriui. Mėginsiu parodyti visą procedūrą, step by step, kas kaip, kiekvieną varžtelį, jeigu pavyks. Tai ką, kimbam į darbus. Taip. Dėžės karteris. Mums reikės nusimti pagalvės laikiklį ir šitą apsauginę skardą. Tada prieisim prie karterio. Su veželiu prisikeliam dėžę, nes nuimsim pagalvę, nebeturės kur dėžė laikytis, tai mūsų šitai veželis laikys. Taip, imam pagalvę. Pusę nuėmėm, tokio laikiklio aliuminį nuėmėm. Pagalvės, dar liko pati pagalvė. Nes jas varžtai paslėpti po to. Step by step. Nu vat ir pati pagalvė. Kas toliau? Dėžė laikosi ant šito. Toliau šitą skardą apsauginę. Kodėl nesuku iškart su puškelė galingesnė?
kad neprasisuktų varžtai, nenutrūktų, jeigu užrūdyjas pirmin atgal pasukiuoti, tai va čia tam jaučiu yra užrūdyjus. Neaišku, kaip čia atsisuks. Jeigu viduj sriegis yra gerai, tvirtas padarytas, privirintas, tai viskas gerai, gali su jėga sukti, o nesenai turėjau vieną mašiną, tai ten kvadratiniai sriegiukai ant tokios blekutės ir ten truputį užrūdyjas, prasisuko ir viskas, ten turi su tvarka vargt, laikyti, šildytis, labai sunku. Kartais jo gerai padaryta ir gali su jėga sukti. Čia laidai prijungti, iš karto atsijungiam, kad atsuksim blėką, skardą, kad atsuksim, niekas nebelaikytų. Yra klipsai štai, plastikiniai. Apsižiūrim. Aišku, būna praleidžiam kažkas, dar laikos. Viską nepamatys iš karto. Kur įmanoma prieiti su purškiu nuo rūdžių. Kiti varžtai uždari yra, viduj traverse, tai jau nieko nepadarysim. Toks trumpas, bet ir rūdyjas biški buvo, tai nevarau ant atsukimo, kai atsukinėjai pasunkėja, tai prisukia atsuki, taip išsaugai sriegį. O jeigu varai per prievartą, nutrūkt gali, susigadint sriegį. Šitas netrūksta. Šitas nebiškiniai rūdijas, lengvas. Rūdija lengvai atsisuka. Rūksta. Tada turim ir šitą jau nuimtą. Tai va. Prisikapstėm prie karterio. Galim išsileidinėti tepalą, imti karterį, pasikeisti filtrą. Taip, mūsų išleidimas čia. Užpilimas čia. Taip, išleidimo indas. Matot, nematot. Išleidimo indas. Spėkite, ar apsipilsiu ranką ar ne. Mechanikai žino tą. Šiaip tamsokas, pažiūrėsim paskui, kiek prie magnetų prikibę šiukšlių. Visada būna prikibę tokių dulkelių, kaip pudra. Tai kaip ir normalu, visiems yra tas, bet jeigu matosi net ant senelių dėžės, jau kaip dengės pudra arba stambesnių drožlių, tada jau ateityje kažkas laukia. Tai va, atleidžiam.
tepaliuką. Taigi išsileisim tepalą, užsisuksim kamštį, veržlę išleidimo. Nuimsim karterį, pakeisim filtrą. Tada išsiplausim karterį, apsivalysim tarpinės vietą, dėsim naują tarpinę, susiveršim ir pilsim tepalą. Noriu jums parodyti, kaip eina. Jeigu matysit, su sriegikliu sriegiu ir senieji sriegiai krenta. Tai va, tiesiog išstūmiau senuosius sriegius į naujųjų vietą. Tai va, nepraėjo nei diena ir išsisriegiam jau antrą skylę. Na kągi, truputį prasišluosiu tas aliuminio drožlės, kad visur neišsinešioti ir sugrįšim. Sriegius turim pasidarę, matot karterį, imam karterį, žiūrim ar toks filtras, ar tokia tarpinė, nes dažnai būna tarpinės, filtras toks, tarpinės išdėstymas kitoks, nes tarkim A6, A7, A5 gal kažkom skiriasi. Tai va taip. Oh shit. Truputį pasviriau ir išsipyliau. Dar pilnas karteris. Ką mes matom, tepalas rudas, bet kaip ir drožlių nėra. Filtras senelės juodos, magnetai pilnai apkibę, jeigu matosi. Gan senokai, manau, nekeistas, išvis gal nekeistas. Mašina 13, filtras 12, tai niekada gyvenime nekeistas. Dėl to daug tokių drožlių. Nu, ne drožlės čia, o dulkės. Kaip aliuminio pudra. Jo, normaliai. Taip, pasižiūrim, ar filtras toks ir ar tarpinė tokia. Prisidedam tarpinę.
Būna išlenkimai, skirias dar kažkas. Tarpinė tokia pat. Viskas gerai. Apsivalysim po to. Filtras. Filtras irgi formos tokios pat. Viskas tvarkoja. Nauji magnetai prie filtro. Data yra. Dažniausiai būna data. Tuo išpakosiu. Tai nėra datos. Šiaip ant plastiko būna data. Ir ne visi gamintojai daro datą. Ant originalo parodysiu. Toks mažas ratukas su, jeigu matos čia, mažas ratukas su rodiklyte. Ir ten yra skaičiukai, metai ir mėnuo. Šalia rodiklytės didieji skaičiai, tai čia 12 ir kažkuris mėnuo. O ne visi gamintojai tai daro. Ir įdomu, kai keiti filtrą, pažiūrėti, ir pamatai, kad gyvenime nekeistas. Dabar dėsim be datos, gal kažkada po 10 metų, po 5, po 2 metų, jei kas keis ir nežinos, kada buvo keistas. Mes kol kas žinom. Tai tiek, filtras atrodo toks pat. Žiūrim dar kartą. Filtras toks pat, viskas gerai. Tai kągi, dabar padedu karterį išsilašinti ir čia apsivalau plokštumas ir dėsim atgal. Apsivalysim plokštumą. Lašės dabar ant rankų viskas. Jo, ant senelių visur yra tų... Yra. Nuosėdų. Simam peiliuką, prasikaišėm truputėlį plokštumą. Apsivalėm plokštumą, einam išsiplaut karterį, apsivalyt karterį. Va mūsų karteris. Plovimui naudoju nefrasą arba purškimo breiklinerį. O taip biškį praskalbėm, prasivalom plokštumas. Išsiputinėjom, dedam į vidų. Tai va, plokštumas irgi su peiliuku. Kad nuimt taip apkorėjimus visokius. Su oru prasipučiam. Švaru, paruošta dėti. Turim filtrą, turim karterį. Filtrą nučiupinėjom jau. Čia, kaip minėjau, magnetai, kurie pritraukia tas nuosėdas, kur ten matėt.
Turim tarpinę. Iškart dėsim. Filtrą prisidėsim, karterį su tarpinę, po ant poros varžtelių. Na ką, čia švaru, niekur nepravarvėjo, dedam filtrą, dedam karterį, pasiruošiam varžtelius iškart. Varžtelius radau labai panašius, bet metalinius, tikiuosi inžinieriai nesupyks. Sutepiau su keraminė pasta, kad ateityje nebūtų tokių bairių kaip dabar. Taip, žiūrim kaip dėsim. Dėsim taip. Statom filtrą. Nėra kamščių, pasižiūrim, kartais būna užkišta, kad nepaliktų užkišta. Jis su karteriu po to prisispaudžia. Taip. Prisikabinom truputį karterį. Dabar galim pagaliau nusimauti pirštinės, jos slysta visur. Viskas su jom slysta. Ir susitvarkyti šitą jovalą. Niekas dabar nebelašės. Na, paskui truputį kaip pilsim tepalą. Ar nesitvarkyti jovalą, nes vis tiek prisipilsim turbūt. Tai tiesiog tėpam toliau. Sumaunu pirštinės. Prakaituoja tiesiog rankas su guminiam, pabūni 5 minutės, o viduj išlapia. Priveržiam iš pradžių švelniai iš rankos. Visus aplink, po to veršim šachmatiškai jau, varžysim. Prasiau šachmatiškai. Prasiau aplink, pasižiūrėjau visi pritempti. Dabar galutinį veržimą iš rankos veršim. Tiesiog, kad nenutrūktų ir kad neleistų tepalą. Nes ten tarpinė su aliuminė, su guma. Tai tiesiog tu daugiau ar mažiau nepriverši. Tiesiog suveržiai. Aliuminis karteris, aliuminė tarpinė ir aliuminė dėžė susiveržė ir tiesiog nepaverši, kaip sakant, o ten jau guma atlieka savo darbą. Nebent pasensta guma, gali pradėti leisti tepalą. Tai nėra ko pertempt, persistengti, perveržti.
Tai tiek. Pasižiūrim, ar tikrai prisukom išleidimo probkę. Atsukom. Žinau, kad sukom, bet visada double check. Priverštas. Taip. Užpilimas. Kaip vyksta užpilimas? Čia užpilimo varžtas. Jeigu matot. Tai tarkim, skirtingom mašinom, skirtingom markėm vyksta skirtingai. Čia ZF, tas pats kas BMW ZF, Audi dabar ZF irgi deda. Tai išleidi, pakeiti filtrą, išsivalai karterį, susidedi ir susidedi karterį ir per užpilimą pili tepalą. Turim specialią įrangą. Toks bambalys su angaliukais. Susipiliam į tepalą, pilsim kokis. Turim ZF kibirėlį. Ne po litrą perku, o perku po 20 litrų. 8 bėgis, turim ir 6 bėgio, einamiausi. Ir susipilsim kokius, kad nepritrūkt, 6-7 litrus. Tiek maždaug turėtų susipilti. Ir pūsim, pneumatinis įrankis, pūsim į dėžę tepalą. Užgesintam, kol pradės bėgt, sustojam, užsukam arba tiesiog nebebėga ir užsiveda mašiną, užvestai tada vėlgi pilam, kol pradeda bėgt, užsisukam, tada paliekam dirbinti, kaip pilsim dėžę. Suspilsim kokius 7 litrus į šitą, pneumatinis, ir supūsim į dėžę. Pradžią užgesintam varikliui, pilam, kol pradeda bėgt per tą varžtą, kur rodžiau. Kol pradeda bėgt, tada užsivedam variklį, nebebėga, nes puslė pasiima, siurblys pasiima. Toliau pilam, užvestam varikliui, kol pradeda bėgt, tada užsisukam probkę, negesinam variklio, užsisukam probkę ir šildom iki 35, max 40 laipsnių ir prasijunginėjom visas pavaras ir tada atsukam vėl tą varžtą ir žiūrim. Arba reikia nuleisti, kol nebebėga, tiesiog kapsėt pradeda, arba kartais prajunginėjus pavaras reikia dapilti. Greičiausiai nereikės dapilti, nes dažniausiai dapilti reikia, kai nuimam mechatroniką, jeigu matėte ten dėžiai valdymas visas, ten daugiau išbėga. Ir prajunginėjus pavaras pasiima daugiau tepalo ir kai pašyla tiesiog dapilti kelius šimtus gramų. Čia greičiausiai reikės nuleisti. Tai ką, susipilsiu tepalo į bambaliuką. Apie 7 litrus ir tęsim procedūrą. Taip, kodėl nesakot, kad kai ką pamiršom? Taigi mes turim pasikabinę dėžę ore. Negalėsim prisileisti mašinos, kad patogiai supilti tepalą ir įlipti į vidų, pasijungti kompiuterį, žiūrėti per live data temperatūrą ir plus poweras persijunginė. Tai pirmiausia, susidedam atgal pagalvę, nes mums netrukdys. Trukdė tik karteriui nuimti. Išleidimas čia, pagalvė bus čia, mes prieisim. Tai greitai susidedam. Šitos varžtus prasivalysim, labai užrūdyja. Susitepsim su keramika.
Ir man bus lengviau sukt, ir kažkada, kas ardys, galbūt man padėkos. Taip, persižiūrim visada. Taip, 4 didieji prisukti, 4 mažieji prisukti, tie 2 prisukti, išmetimo sistema prisukta. Kaip ir viskas. Didysis, mažasis, tie 2 ir tie 2. Galim paleisti. Tai va taip, pagalvė prisukta. Toliau, kaip minėjau, laukia procedūra užpylimo. Tai va, prisipyliau 7 litrus zafinio tepalo, turėtų užtekti, truputį gal liks. Ir taigi, pasidėsim čia gliudelį, jis bėgs, atsisukam propkę, pilam, žiūrėkit, kaip viskas vyksta. Taigi, mums reikės gliudelio, oro, rakto, dažniausiai tas verlis, varžtai tie užpylimo būna. Čia lengvai, protingai, nes nieks nekeitė, dėl to protingai. Taip, tai vos su tuo eina kartais atsukti. Taip, truputį prasukam, prapučiam su oro dulkės, kad neprieit paskui vidų. Visada pasiruošiu iš anksto, apsivalau, pasidedu. Pasiruošęs užsukimui. Toks, manau, mums bus patogus. Gal nelabai. Bet tiesus irgi nelabai. Gal kaip nors su šito. Taip, pasijungiam čia. Pasijungiam orą į mūsų pildymo įrangą. Čia duodam oro slėgį ir automatiškai kelia tepalą į viršų. Atsukam kraniuką, duodam oro. Ir tepalas keliauja į dėžę. Pilam, kol pradės bėgti. Susipils dabar apie 2-3 litrus užgesintam. Klausit, kas čia cypia, tai viršslėginis vožtuvas ant gumytės yra, kad nesusprogdintumėm baloną.
daug telpa iš tikrųjų. BMW labai mažai telpa iš tikrųjų užgesintam, užvedi dar daugiau nei užgesintam superį. Čia galbūt bus pusė ant pusės, gilesnis karteris. Pradėjo bėgti. Užsisuksim trumpam propkę. Kad be reikalo nebėgtų. Taip, dabar užgesintai mašinai pilna dėžė. Reikia dabar užsivesti. Ir matysi, dabar bėgo, užvesiu, atsuksiu, nebebėgs, nes vyksta cirkuliacija, siurblys, puslė pasiima. Tai va taip, užsivedam, dapilam. Vėl kol pradės bėgti ir užsukam. Ir taip, įdomumo dėlei kiek susipylė. Liko 4 litrai. 3 litrai susipylė. Ir matysim užvestam dar kiek susipils. Nu, irgi turėtų apie 3, gal daugiau. Nežinau, ar girdėsit mane. Užkuriam, ant parkingo laikom, pilam toliau. Matot, nebebėga. Taip, pradėjo vėl bėgti, užvestam, užsukam. Dabar keliausit kartu. Kiek susipylė. Liko 2 litrai. Turėjau 7. Kiek 3 susipylė. Jo, 3 susipylė užgesintam ir dar 2, jo, dar 2 užvestam, sakiau. Ne, šiaip dažniausiai antrai būna, bimbalų bent jau antrai būna. Tai va, ką turim? Liko 2 litrai, tai užgesintam susipylė kiek? 3 litrai. Užvedėm, dar supylėm 2 litrus. Iš viso 5 litrai. Palei viską mažoka, gal paskui dar paprašys prajunginėjus pavaras. Nu, nelyginu, aš lyginu su BMW. BMW daugiau susipila, čia audinė. Audiniai senai bakeičiau, neatsimenu iš atminties. Tai va taip. Dabar šildom. Šildom apie 3-5 laipsnius iki kem laipsnių. Pasijungsim diagnostiką, kad matyti temperatūrą, junginėsim pavaras. Aš jūs truputėlį išjungiu, pasijungsiu kompą. Gal ir neišjungiu, nežinau. Jo, turbūt išjungsiu. Piškė pavairų, OBD2 jungtis, pasijungsiu ir susimatysim. Taip, mes jau mašinoj. Pasijungiau laidą. Mašina užvesta, jungiamės auto, VIN, rado VINą, ok, mūsų A6, Allroadas, taip, 2,7 ar 3 litrai tada, tarkim 3 litrai tada, diagnostika. Pasirinkim transmisiją. Live data. Taip, ką mes turim? Temperatūra
Čia valdymo bloko temperatūra 31. Būna dar ir pačio tepalo. Arba žiūrėsim palei valdymo bloką. Va, dėžės temperatūra 32, iki 35 galim laukti. Prasijunginėjom pavaras, kiekvieną pavarą po 10 sekundžių, laikom stabdį. Neskaičiuoju 10 sekundžių, galbūt truputėlį ilgiau, tiesiog įjungiu, lukteliu, atbulinis, neutralas, darbinis, paskui nustumiu dar, ko tu pypsi, paskui nustumiu dar į manualą, jeigu duoda prajunginėti pavaras, šitam jaučiu nebeduoda net, vat, jeigu matot, neutralas, drive'as, įjungiu manualą. Ne. Šitam neduoda, senesniems duodavo, dajungt, tarkim, būdavo 6 bėgis, iki 5 duoda dajungt, 6 nebeduoda, bet tiesiog bent prasimėtai pavaras. Prasijunginėjom, ką mes turim. 33 laipsniai. Prajunginėjimas reikalingas tam, kad pavaros pasimtų tiesiog. Bet čia labiau aktualu, manau, kai tą mechatroniką visą nuimi, kad jis užsipildytų pilnai per pavaras. Bet priklauso ir taip. Taip rašo manualas. Ką turim 34 laipsnius jau. Lauksim 35 ir pasitikrinsim tepalo lygį. Prajunginėjau pakankamai, jungiu į parkingą, o tu pypsi. Tai paliekam ant parkingo, sulaukiu 35. O, turim 35 laipsniai. Kompiuterį paliekam, paskui prasižiūrėsim klaidas, nusitrinsim. Šiaip jų nebus, bet paliekam svarbiausia užvestą automobilį. Nes ką užvestam supylėm, jeigu užgesinsim, vėl viskas išbėgs. Iki vėl mūsų tų užpiltų, kiek, 3 litrų. Dabar 5 supylėm. Tikiuosi nenukrisiu. Tai vat. Būtinai užvestas automobilis, automatiniai dėžiai tikrinamas tepalo lygis. Galim pamėginti įpurkšti daugiau, nes būna, kad pačioj propkiai ten užsistovi tepaliukas ir nubėga, atrodo, kad užtenka. Tai truputėlį dar įpilsim, garantuotai, kad būtų pilnas. Mėginam su viena ranka. Biškį pyliau. Dabar nubėgs, kol pradės tiesiog kapsėti, nepastoja čiurkšlelę bėgti.
ir bus viskas. Nedaug tilpo, tik 5 litrai. Tikėjaus daugiau. BMW komplekte duoda 7 litrus zako ir kai, tarkim, šešiabėgių mechatroniką įimi, keiti gumelės po mechatroniku, tai būna netgi 7 neužtenka. O čia tik 5 litrai. Nu, BMW 6,5 dažniausiai galbūt. Čia tik 5. Vis dar bėga. Biškį pripyliau gal pusę litro. Truputį luktelsim, užsisuksim, užsigesinsim. Tai tik padariau pauzę ir iškart pradėjo mažiau bėgti. O toks, jeigu matot, dar bėga, bet jau su pertraukimais. Tai užsukam. Nes reikia sulaukti, kol nebebėga tiesi viena vientisa srovė, o jau su nuturkinėjimais tokiais viskas. Su rankom prisukau, nepamiršt priveršt, užsigesina mašiną. Tai tiek. Darau pauzelę, užsigesinu, pasikeliu į viršų. Na ką, kaip ir procedūra užbaigta. Kas mums liko? Čia prisiveršim, apsiplausim, visur kitur aplink mūsų karterį sausa, užsidėsim tą X barą, prasivažiuosim, švelniai prasijunginės pavaros, pasižiūrėsim, ar viskas tvarkoja. Tada dar pasikelsiu, pasižiūrėsiu, ar visur tikrai sausa, užsidėsiu apsaugas ir tiek. Tokia procedūra. Jeigu patiko, paspauskit like. Jeigu geros informacijos, taip pat. Galbūt kažkokių pastebėjimų, galbūt kažkas kitaip darot, pakomentuokit, pasidalinkit savo patirtim. Aš darau taip. Atrodo, viskas taisyklingai, viskas palei gamintojo nurodymus. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki sekančių video.